Labą dieną. Paskaitysiu Henriko Radausko eilėraštį Gėlė ir vėjas. Gėlė pasakė vėjui, kad ji pražys rytoj. O vėjui pasigirdo, kad ji pasakė tuoj. Tas pakuždėjo broliui, o brolis dar kitam, jauniausiam ir linksmiausiam, kvailam ir nerimtam. Ir tas atvėrė debesį ir ėmė pilti lietų. Ir saulės krosnį išputė, kad ji karščiau spindėtų. Ir visą kaimą sujaukė, ir dūko be galvos, ir trankės klausinėdamas, kokios ji bus spalvos. Ir nutarė nelaukus, pražys gėlė balta, ir plyšo drėgno pumpuro žalia skara. Gėlė baltai pražydo, ir baltą gėlę tą lingavo vėjas šaukdamas. Balta, balta, balta.